Jeigu kas jau taip nori žinoti, kur reikėtų ieškoti šiandienos mūsų visuomenės sugedimo problemos šaknų, tai čia iškyla iškart daugybę kartų pakartotas, kad čia tarybinė praeitis kalta, komunistai kalti, liustracija neatlikta. Šiandien jau atsirado kita diagnozė, dar viena, kad tai yra kažkokie tai giluminiai priešai, giluminės valstybės priešai. Patikėkit manim, brangieji, patikėkit manim. Tai yra tam tikros kalbinės formos, giluminė valstybė, kažkokie tai nematomi globalistai. Liaudis girdėdama va tokius terminus, už jų juk nieko nėra. Kaip tu gali mąstyti tokius terminus, giluminė valstybė, globalistai, kai tu jų nežinai, tu jų nepažįsti, tu jų nematai, tai yra tokia pseudo dvasinė fikcija yra. Kas žmogui, tas pats, kas tu pasakytum ateivis. Nu žmogus nepažįsta tokios kategorijos, jam tai yra tuščias pavadinimas. NSO, net pažinti skraidantys objektai. Tai yra tas pats, kas aiškint politiką va tokiais, va, reiškia, burtažodžiais. Tai yra neteisinga. Tai yra klaida, aš nesmerkiu, bet tai yra iš bejėgiškumo, jum bando paaiškinti tikrovę va šitais va terminais. Globalistai. Nei tu matei tų globalistų, nei tu žinai, kaip jie atrodo, nei tu žinai iš tikrųjų, ką jie gerą padarė, ką jie blogą padarė. Ir iš vis, ar jie egzistuoja. Va, tu nežinai. Todėl aš jums siūlau daug tikresnį, daug aiškesnį kelią supratimo. Pirmiausia, šiandien mes matom, vat, greit rugsėjo 1 jaunimas. Tai vat keli tik žodžiai apie jaunimą, apie tuos žmonės, kurie gimė po 90 metų. Kai kurie suaugę, viską. Tai yra karta, kuri neįtikėtinai stipriai paveikta buvusios Tarybų sąjungos. Tik jie nesupranta, kaip jie paveikti. Tai va aš dabar pasakysiu, kaip jie paveikti. Pirmiausia, tai va jaunimas, jisai yra labai smarkiai nihilistinis, arba kitaip sakant, labai abejingas. Žmonės, kurie nesuvokia gyvenimo prasmės ir tokių didelių tikslų, kokie buvo tarybiniais laikais buvo. Į komunizmą einam, reiškia, statom, reiškia, tarybinę socialistinę valstybę. Tai buvo dideli tikslai. Šiandien šita karta neturi didelių tikslų. Kodėl? Todėl, kad viskas išvirkščia. Tai va, būtent Tarybų sąjungos poveikis, viskas išvirkščiai. Atseit mes netokie, o iš tikrųjų tai yra grinai pasiekmė Tarybų sąjungos. Va, iš principo, iš niekur, va, taip darykim atvirkščiai. Neturėkim, neturėkim tų dėlių tikslų, gyvenkim čia ir dabar, o iš tikrųjų dar giliau viskas. Ir aš jums dabar aiškiai va tą seką nupasakosiu. Tai yra labai rimti dalykai. Tos beprasmybės jausmas visuomenėje yra antiek yra užkilęs laipsniškai, kad žmonės iš tikrųjų gyvena tik tai dėl to, kad pavalgyti, pamiegoti ir pamiegoti su kažkuo ir dar kažkur pasibastyti po pasaulį.
nėra apskritai to prasmės, apskritai nieks nekelia prasmės jausmo, yra tik tiesiog, tokia grinai pragmatinė egzistencija, tokia kiaurai pragmatinė, tai nieko nėra, jokių dvasinių dalykų, jokių kažkokių aukštų idėjų, nieko, grinai va tas egzistavimas, materialistinis čia ir dabar. Ir visko to šaknis yra europinės civilizacijos idėjos, kurios buvo pasėtos XIX amžiui į Rusijos dirvą, į derlingą Rusijos dirvą. Iš kur tos idėjos kilo? Prancūzijos revoliucija, didžioji Prancūzijos revoliucija. Tas periodas, pati XIX amžiaus pabaiga ir pati XVIII amžiaus pabaiga ir XIX amžiaus pradžia. Va tas periodas Prancūzijos, tie visi judesiai keisti. Tada atsiranda kas? Tada atsiranda, žodžiu, Marksas su savo idėjom. Ir atsiranda Nyčė, vokiečių filosofas Nyčė su savo nihilizmo idėjom, gyvenimo neigimo idėjom. Va tai kalbu apie Europos va tą visą katilą, kas kunkuliavo. Tiek Prancūzijos revoliucija buvo ateistinė, nihilistinė. Tiek Nyčė kalbėjo apie būtent krikščionybės mirtį, Dievo mirtį, apie beprasmybę. Ir atsirado Rusijoje neįtikėtinai imli dirva šitom idėjom, ne kažkur kitur pasaulyje, šitom europiniam nihilizmo idėjom atsirado dirva Rusijoje, atsirado jaunimo būreliai, studentų būreliai, XIX amžiui, jau daugiau į antrą pusę, XIX amžiaus pusę, atsirado būreliai, kurie būdami jauni žmonės, būdami imlūs kažkokiam tai ten, tipo, kitokiam idėjom, ten rusai buvo ten, reiškia, pravoslavai, tradicinė visuomenė, caro visuomenė, o jaunas žmogus, jisai mato, kad jam nėra visuomenėje vietos. Tai tada jisai sugalvoja, maištauti. Pasimsim mes vakarietiškas idėjas, liberalistinės idėjas, nihilizmo idėjas. Tai kažkas baisaus. Jūs tiesiog nesuprantat, nes netyrinėjot, daugelis iš jūsų netyrinėjo XIX amžiaus, kaip rutuliojasi tie įvykiai, ta istorija, ta filosofinė, kūrybinė mintis. Buvo tokie Nečajevininkai, Nečajevo pasekėjai rusų jaunimo, kurie būtent buvo nihilistai. Nihilizmas, kuris atėjo iki mūsų dienų, aš ne šiaip savo kalbu. Tai yra ta sėkla, aš kalbu, kada pasisėjo šitą sėklą, kuri atėjo iki mūsų dienų ir griauna šiandien mūsų gyvenimą. Tai buvo nihilizmo sėkla, kada jauni žmonės, tie maištininkai prieš caro režimą, jie sugalvojo destrukcinį kelią, naikinimo, griovimo, terorizuoti Rusiją, kad kažkaip išjudinti įvykius, kad reiškia tą stagnacinę Rusiją, jie sugalvojo tą nihilizmo kelią. Nihilizmas yra savo esme paties gyvenimo neigimas, kad prasmės jokios nėra. Nihilizmas teigia, kad moralinės nuostatos, moralinės tradicinės tos kategorijos gėrio ir blogio yra subjektyvios, gali jas kažkaip ten savaip suprasti ir savaip traktuoti. Nieko panašaus. Bet nihilizmas naikina moralę, dorovę ir jis yra anarchistinis, jis savo labai daug leidžia. Jeigu tu save ten išaukštini kaip asmenybė, tu pradedi savo labai leisti, labai daug. Tai yra, tiesiog aš nesiplėsiu, supraskit, nihilizmo tas rovė buvo labai baisi Rusijoje. Jinai taip netrodė, bet jos vaisiai. Jinaigi ir sukėlė šitą revoliuciją, spalio revoliuciją.
reiškia, toj caro Rusija pirmiausia įvyko, reiškia, ten vasario revoliucija, pirmiausia tie baltieji, reiškia, nuvertė carą, paskui rudenį atėjo bolševikai. 2 revoliucijos 17 metais, baltųjų ir raudonųjų. Ir visa tai pasiekmė, vat būtent tų idėjų, nihilizmo idėjų, griovimo idėjų, kad mes seną pasaulį nugriausim. Ir baisiausia, ir visų baisiausia, kad tai buvo ateistinės idėjos. Jas visas galima po vienu pavadinimu, va tas nihilizmo, tas moralės neigimo, ten tokio maišto, beprasmybės gyvenimo, pragmatizmo, tai va po vienu pavadinimu ateizmas, Dievo neigimas. Ir už tai, reiškia, bolševikinės Rusijos viena esminių varomųjų jėgų buvo karas prieš religiją, prieš tradicinę religiją. Ir jūs supraskit, kad prispaudė tarybinius žmonės, likimas prispaudė Antrojo pasaulinio karo metu. Tai prispaudė, kad Stalinas atkūrinėjo pravoslavų cerkvę. Ten lėktuvas skraidė virš Maskvos su ikona. Tai buvo Stalino potvarkiai. Savotiškai šaukėsi Dievo, savotiškai ateistų valstybė šaukėsi Dievo ir laimėjo karą. Bet paskui buvo Chruščiovas, vėl tas naujas teroras prieš religiją. Aš noriu vieną dalyką jums pasakyti. 90 metai. Iš kur atsirado 90 metai tas atgimimas Lietuvoje? Iš kur jis atsirado? Kaip jūs galvojat? Iš Sąjūdžio? Jūs galvojat, kad iš Sąjūdžio? Ne visai. 1987 metai. Kas buvo? Kas buvo? Pasakykit, ar nors vieną žinot, kas buvo 1987 metais? Neatsakysit, nei vienas, nes visi užmiršot. Esminį įvykį, kuris įvyko 1987 metais. Esminis lemtingas įvykis. Tai buvo, atsiminkit, bent jau iš mano dabar pasakytų žodžių, tai buvo Lietuvos krikšto jubiliejus, 600 metų Lietuvos krikšto jubiliejus. Tai buvo grandiozinė šventė. Vilniuje buvo užsienio televizija, žinau, kad iš Austrijos buvo televizija, buvo turbūt iš socialistinių šalių, iš Lenkijos televizija. Buvo atlaidai Šiluvoj, ten dar kažkur, tai grandioziniai atlaidai, milžiniškas religinis sąjūdis, kuris pažadino žmonėse tikėjimą. Ir supranti, jau tada 88 sąjūdis, bet kas davė impulsą, kas davė, jūs užmiršot, jūs šitie politikai, šitie žurnalistai vynioja, ten Juozaitis, ten reiškia, ten dar Landsbergis vynioja, nenori žinoti tiesos, kad impulsą šitoj tautoj sąjūdžiui davė Lietuvos krikšto jubiliejaus iškilmės, kurios buvo milžiniškos pagal tuos mastus. Jau Gorbačiovas buvo daug davęs laisvių ir įvyko didelis religinis tas sąjūdis. Religinis sąjūdis 87 metais, visi žurnalai buvo su simboliais Lietuvos krikščionybei. Reiškia, krikštui buvo toksai su 3 karaliais, toksai ženkliukas. Žodžiu, nenori žinoti žurnalistai, nepatogu pasakyti, kad impulsas atėjo iš viešpaties. Jie nenori to žinoti, jie nenori to girdėti. Jiem nepatogu, kad tai yra. Tiesa, vienintelė tiesa, atėjo iš viešpaties Dievo impulsas.
7 metais, nes žmonių širdys religinis jausmas buvo sujudintas, drąsa atėjo ir po metų, jau tada Juozaičiai visi atsirado, aš jų neniekinu, bet šaržuoju, nes žurnalistai meluoja jum, nepasakydami, iš kur atsirado Sąjūdis. Sąjūdis atsirado iš 1987 metų Lietuvos krikšto jubiliejaus šventimo, milžiniško, grandiozinio. Ir todėl jūs nesuprantat nei realybės, nei įvykių, kurie vyksta su jumis šiandien. Ir kodėl su Lietuva darosi va tokie dalykai. Labai neilgai truko to impulso veikimas. Kelis metus. Aš atsimenu 90 metus, aš Vilniuje studijavau, dar tas krikščionybės sukeltas, ta atmosfera, jinai buvo labai stipri dar 90 metais. Jinai pradėjo slūgt kažkur 92-3 jinai visiškai išsigaravo. 93 metais atgimimo neliko. Su kuo tai susiję? Esmė tame, kad krikščioniškasis pradas buvo pamirštas, visas akcentas nuėjo į politiką. Vat žurnalistai vėl ten vynioja, ten kaip norit, jūs ten man aiškinkit, Respublika ten reiškiasi. Žmonės ateistai, išugdyti ateistai, tarybinis įdirbis, kurie labai greitai suvystė šitą krikščionišką dvasią, suvyniojo ir viską padarė, įvilko į politinius rūbus, nesgi patogu. Politinės pavardės figūravo, vien tik spaudoje, ten politikai, ten tą padarėm. Nepatogus yra Kristus, nepatogus visiems, ypač po ateizmo raugo. Nepatogus. Ir aš pats stebiuosi, aš atsimenu, kaip greit buvo užgniaužta ta atgimimo dvasia, ta katalikiška atgimimo dvasia, kaip jinai buvo išvedinta tiesiog. Net pėdsakų neliko, liko tik politika ir tos pavardės buvo linksniuojamos ten, sąjūdžių pavardės. Už tai, kad nepatogu tiesa yra. Negali Dievui garbės atiduoti, neįdomu Dievui garbę atiduoti, geriau tu Juozaičiui atiduok garbę, geriau Landsbergiui atiduok garbę, ten supranti, dar kažkam tai, ten Ozolui kokiam, jie padarė darbus, aš neneigiu, bet neatiduota Dievui garbė, nes įdirbys buvo tarybinis milžiniškas. Apie ką aš kalbu? Aš kalbu apie neteisybę žurnalistų darbuose, žurnalistų ir politikų, kurie pakėlė šaršalą, komunistai kalti už viską. Jeigu tu būtum intelektualus žmogus, tu suprastum, kad komunistas nelygus komunistui. Ir šitas, tas savoka, reikia iliustracijos, reikia ten komunistus ten šluoti. Iš kur atsirado šitas kategoriškumas? Iš to, kad nieks neanalizavo iš tikrųjų, kokia buvo ta istorinė vaga, kokios idėjos buvo ir kokios idėjos formavo tarybinę visuomenę ir kokios idėjos buvo pasėtos tarybinio žmogaus širdį. Ir tarybinio žmogaus širdį buvo pasėtos 2 rūšių sėklos ir abi sudygo. Pirmiausia, tai buvo sėkla, nihilizmo sėkla, arba kitaip sakant, materializmo, kad nėra Dievo, nėra kūrėjo, kad materija pati save sukūrė ir kad jokios gyvenimo prasmės iš tikrųjų nėra. Mes patys sugalvosim prasmę, mes sugalvosim komunizmą. Sugalvota ateitis. Reiškia, nėra Dievo plano, amžino Dievo plano nėra. Nėra jokios ateities, mes ją sugalvosim. Tai yra materialistų, ateistų idėja. Ir dabar, kita kokia buvo sėkla. Tai buvo
rusiškojo, krikščioniškojo prado sėkla, dėl ko buvo tarybiniais laikais tokia aukšta moralė, meno kūriniai su aukšta moralė, švietimas su aukšta moralė, todėl kad rusai atsiminė savo diedukus ir savo protėvius, kad tai buvo pravoslavinė šalis, gilių pravoslavinių šaknų, buvo gilių krikščioniškų šaknų šalis. Ir kartu su šituo nihilizmu ateistiniu šalia buvo labai aukšta žmogiškoji moralė, kurios šaknys yra rusiškoj krikščionybėj, toj pravoslaviniai, bizantiškoj. Arba kitaip sakant, antros Romos krikščionybė. Bizantija, antroji Roma. Tai buvo Romos imperija, čia Bizantija vėliau pavadino. Tai pravoslavija yra iš antrosios Romos. Tai yra ta pati krikščionybė, truputėlį su kitom tradicijom. Todėl šitie du pradai jie nesugyveno. Jie ėjo lygiagrečiai, šitie du pradai Tarybų sąjungai ir formavo mus kaip žmonės. Jie kovojo vienas su kitu. Vienas ateistinis, nihilistinis, kuris neigia moralę kaip tokią. Daro ją subjektyvę, daro ją pragmatinę, kad reikia vadovautis pirmiausia pragmatizmu, paskui jau pritaikyti prie jo moralę. Ir kitas pradas krikščioniškasis, kuris buvo mūsų tarybinėje visuomenėje neįvardintas, bet jis gyvavo moralės formą, aukštos moralės formą, garbingumo formą, vienos tiesos formą. Tai buvo krikščioniškasis pradas, kuris, supranti, tai buvo neįtikėtina, tas nihilistinis ateizmas bandė sugyventi su ta aukšta moralė tarybinė. Tai buvo du pradai, kurie vienas su kitu negalėjo sugyventi. Ir supranti, ir tas nihilistinis ateizmo pradas pasėjo labai gilias, išvarė labai gilias vagas tarybiniam žmogui. Ir pasėjo sėklas, kurios pasibaigus Tarybų sąjungai, kuo pavirto, reiškia, tas nihilizmas, kuo jisai pavirto. Pasakykit man iš 3 kartų, kam paruošė kelią rusiškas tas tarybinis nihilizmas. Kam paruošė kelią? Liberalizmui. Tai yra to paties lizdo paukščiai. Ateizmas ir tas dabartinis liberalizmas. Aš neneigiu liberalizmo kaip tokio. Jo tradicijos yra senos ir ten būta šviesių ir nuostabių dalykų. Bet paskutinių laikų globalistinis liberalizmas, šitas neoliberalizmas, yra grinai nihilistinės prigimties, neigiantis prasme, ką daro liberalai. Pragmatiškai naudokis viskuo čia ir dabar. Moralė subjektyvi, viską nuspręs teisinė valstybė. Nereikia moralės. Teisė ten, o teisininkai, reiškia, iš lempos tau sprendimus, reiškia, rašo, nesgi moralės nėra, reiškia, moralėgi ne šio pasaulio dimensija. Ir kas atsitiko nepriklausomai Lietuvoje? Liberalizmas paėmė viršų prieš moralinę tą vagą ir naikino moralinę vagą, sakydami, kad Tarybų sąjungoje viskas blogai, ten komunistai, ir nušlavė moralinį įdirbį, tarybinį moralinį įdirbį nušlavė liberalizmas. Apsimesdamas, kad čia dabar yra kažkokia tai pažanga, o liberalizmas, šitas neoliberalizmas yra tarybinio nihilizmo tąsa, tiesioginė tarybinio nihilizmo, gyvenimo neigimo tąsa. Liberalizmas, prasmės nėra, imk viską čia ir dabar, naudok viską čia ir dabar, pragmatika, pinigai ir nieko švento, liberalų kodeksas. Neoliberalų turiu omeny. Štai kodėl dabartinė visuomenė yra tokia nihilistinė.
nėra jokių tikslų. Niekas neįdomu. Tik va ant telefonėlį sėdi, žinai, ten tą, reiškia, juostą braukai, tų žinučių visokių ir viskas, ir nieko daugiau neegzistuoja. Tai yra jaunimas, kuris absoliučiai paneigia tas lietuviškas tautinės tradicijas, absoliučiai. Jie nesuprato, kokia sėkla juose veikia. Aš nekaltinu šitos kartos. Į juos buvo pasėta ateistinė nihilizmo sėkla. Ateizmas, ką jisai kalba? Kad yra tik gamta pati savaime, daugiau nieko reiškia. Tai yra europinio nihilizmo tradicija, dar viena teorija. Ir viskas, supranti, ir netgi mokykla, nors ir įsteigia tikybos pamokėlį, bet jinai apgailėtina, ten net pagrindų nesugeba, daugumoje atveju net pagrindų nesugeba išdėstyti krikščioniškų pagrindų. Tiek to, aš dabar nekritikuoju, bet aš tiesiog faktus sakau. Aš jums bandau aiškinti, kad žiniasklaida, kuri kaltino komunistai kalti. Komunistas komunistų nelygus. Viename moralinė sėkla išdygus komunistė ir jis moralus žmogus. Kitame nihilizmo sėkla išdygus. Tai tu negali visų nušluoti komunistų, nes buvo dorų žmonių. Tų komunistų tarpe buvo moralių, aukštos moralės žmonių. Ir šalia jų buvo tikrų nihilistų, materialistų. O šitie šluoja visus, reiškia, iš to tokio mužikiško neišsilavinimo, neturėdami analizės jokių įgūdžių, šluoja visus, sako, visi komunistai, reiškia, blogis. Už tai, kad, supranti, vadovaujasi personalijom, nesugeba idėjomis mąstyti tikrovės, idėjomis analizuoti, kokios idėjos buvo pasėtos. Jie disponuoja personalijom ir nesuvokia tikrovės. Todėl kad, jeigu tu tiesą nori žinoti, tu ieškai, supranti, dieviškų idėjų ir tu žiūri, kur velniškos idėjos ir kur jos konfliktuoja. Ir tada tu gali, neprisirišdamas prie personalių, nešienaudamas visų personalių vieną etiketę ten, tu gali suprasti, kokie vėjai iš tikrųjų ir kas ką stato, ir kas ką griauna. Ir tu supranti, tu atseki dvi linijas. Pravoslavišką liniją, kuri sukūrė aukštą moralę, ir nihilistinę liniją, gyvenimo neigimo liniją, kuri sukūrė ateizmą, kuri sukūrė materializmą spengiantį, pragmatizmą. Ir ta ateizmo srovė, jinai transformavosi nepriklausoma Lietuva į neoliberalizmą. Galbūt negrinai taip jau kategoriškai, bet didžioji neoliberalizmo dalis tai yra tie patys ateistai, dievo neigėjai, supranti. Aš taip suprantu, tai yra mano nuomonė, tai yra mano analizės pasekmė, čia jūsų reikalas, tikėti ar netikėti. Bet aš jums aiškinu, pasaulį reikia analizuoti ne personalijom, ne šitom pasenusiam kategorijom ten komunistai, bolševikai, bet idėjomis. Kokios buvo idėjos? 19 amžius tai buvo nihilizmo idėjų sužydėjimas Europai ir pasėta į Rusijos sėklą. Nihilizmo idėjos. Gyvenimo neigimo idėjos. Spengiančio materializmo idėjos. Jaunimėlis Rusijoje pasigavo ir kadangi tai buvo, reiškia, ta Rusija nepatenkinta caro valdžia, daug kas buvo nepatenkintas, tai kažkodėl tas nihilizmas ten paėmė viršų ir tapo pasauliniu reiškiniu. Europiečiai, mąstytojai tik sumastė tas idėjas. Prancūzų, reiškia, revoliucija, buržuazinė, Nyčė sumastė tas idėjas. Marksas, jie sumastė tas idėjas, o įgyvendino rusai.
ateizmo, materializmo idėjas. Tai jeigu ne pravoslaviškos tradicijos, jeigu nebūtų nubudę ruso širdį pravoslavinės tikėjimo tradicijos, tai tas nihilizmas būtų baisia forma. Baisia forma pasireiškęs. Jį amortizavo tą nihilizmą, labai smarkiai amortizavo dar tas pravoslavinis pradas ir ta dorovė ir ta moralė, labai smarkiai amortizavo. Todėl mes nepamatėm ateizmo tikrojo veido, koks jisai iš tikrųjų, koks jisai ir baisus buvo tarybinis tas ateizmas, savo šaknėmis, tuo pradu. Ir mes šiandien galvojam, oi, giluminė valstybė mus reiškia naikina, ten kažką tai daro, oi, supranti, globalistai, čia tik tai kalbos vien globalistai. Kur tu matei tuos globalistus? Tu man juos parody, kaip jie atrodo. Kaip tu gali disponuoti tokiam savokam, kurios turinio neturi. Tu gali paminėti, bet už pagrindą negali, savo žinios pagrindų negali statyti šitų kategorijų globalistai ir kažkokie tai, tu supranti, giluminės valstybės. Tu negali dėti už pagrindą, nes tai yra faktiškai dvasinė kategorija, kuri reikia tikėti. Tu negali apie tai žinoti, ją reikia tikėti. Tai yra tikėjimo jau dvasinė kategorija, giluminė valstybė. Tu turi tikėti, nes tu jų nematei, tu jų nepažįsti, tu jų charakterio nežinai, tu jų veiksmų nežinai. Operuoti reikia kitom kategorijom. Idėjų kategorijom, kokios idėjos buvo užvaldę Rusiją, Europą ir kokios idėjos pasisėjo Lietuvoje, nepriklausomai Lietuvoje ir kokius vaisius jos davė, kokie vaisiai. Vaisiai yra aiškus, tai yra nihilistinis visuomenės požiūris, ypač šitos jaunosios kartos. Tėvynė jiem daugumai neegzistuoja. Jiem namai visur. Nihilizmo vaisiai. Negali būti, kad tau tas pats tėvynė, kad tau nesvarbu, ar lietuviškai čia kalba aplinkui, ar ten angliškai, ar ten dar kažkokia kažkokia tai Mozambiko kalba. Jiem nesvarbu. Kaip šitaip gali būti? Jeigu tu žmogus, jeigu tavo gimtinė, tas kvapas, tavo šitie visi dobeliukai, jeigu tau jie nesvarbus, tai tu pagalvok, kokia sėkla tavi sudygus? Nihilizmo. Visur gerai, kur pragyvent galima materialiai. Nihilizmo vaisiai. Tiesiausiai, gryniausiai, daugybė žmonių savy pajuto, kad jiem visiškai nesvarbi lietuviška terpė. Jų tėvynė, kalneliai šitie, supranti, sodai, šitos visos dainos, jiem nesvarbu iš kur visą tai. Ateistinio nihilizmo sėkla sudygo. Jinai visam pasaulį išsisklaidžius, bet tarybinė sėkla buvo ypatinga. Ir nereikia kaltinti visos Tarybų sąjungos ir visko tenai, bet reikia aiškiai išskirti šitą ateistinę liniją, kuri kyla iš nihilizmo, iš Nyčės nihilizmo, iš prancūzų buržuazinės revoliucijos nihilizmo, iš darvinizmo, iš marksizmo nihilizmo kilo šitos idėjos. Reikia idėjomis samprotauti, ne personaliom idėjomis. Tada suprasit realybę, iš kur tas visas ta emigracija, tas abejingumas tautiškumui, kalbai savo, lietuviškam kaimynui abejingumas. Tas pats reiškia, širdis abejinga. Taip negali būti. Tai yra nihilizmo, reiškia gyvenimo neigimo sėklos. Viskas susiveda tik į pragmatinį interesą. Daugiau nieks, jokios vertybės neegzistuoja. Kas su tokiu žmogumi yra įvykę? Tu man pasakyk, kas su tokiu žmogumi yra įvykę, kad jau nieks nesvarbu, tik tai, kad būtų užpakaliui šilta. Kas sudūšė tokio žmogaus, kai šitas lietuvis
supranti, gynė savo šitą žemę, su kardu gynė, supranti, išsaugojo. Iki šių dienų jam buvo šitas lopinėlis svarbu, šita kalba jam buvo svarbi. Ir staiga amžių pabaigoj atsirado karta, kuriai nesvarbu. Pasakyk man, kas per fenomenas, koks psichologas tau paaiškins. Nė vienas nepaaiškins, nes tai yra ir taip aišku, tik nepatogu tai girdėti. Tai yra ateizmo sėkla, tai yra nihilistinė ateizmo sėkla. Niekada viešpats Dievas nepadarė, kad tau būtų nesvarbu tavo tauta, tavo kultūra, kad tau būtų nesvarbu. Viešpats Dievas sukūrė tautas skirtingas, kad jos mylėtų savo kraštą, savo gamtą, savo kalbą, kad mylėtų, savo kultūrą, kad kurtų. Ir jeigu tikėjimas neigia kultūras, su tuo tikėjimu nelabai gerai. Nelabai gerai. Viešpats Dievas sutvėrėjęs sukūrė skirtingas tautas kaip gėles. Ir sveikai sielai ne tas pats, kas yra su tavo tėvynė, su tavo kalba, su tavo, supranti, gentainiais, ne tas pats dūšiai. Ir jeigu jai yra tas pats, tai tu paklaus, kas su tavimi ir kas su manimi ir kad man tas pats kur gyventi. Tu paklaus, kas su jie padaryta. O aš sakau, nevarkit, ieškodami atsakymo. Nihilizmas, europinių mąstytojų sugalvotas, rusų įgyvendintas. Nihilizmas ir ateizmas žmogaus dūšiai. Manau, kad išsamei išanalizavau klausimą ir atsakiau į daugelį problemų. Kodėl šiandien Lietuvoje darosi tai, kas darosi? Todėl kad užaugo abejingų žmonių karta, kurie neabejingi tik tai naudai, pinigui ir malonumui. Daugiau vertybių nėra. Tai yra nekalti žmonės, jie aukos yra šitos visos ideologijų, šitų sumaišties yra aukos, bet aš jums įvardinu, konkrečiai įvardinu. Aš dabar nesiūlau recepto, ką daryti, aš dabar turėčiau sakyti, kad jūs tikėkit Dievu. Nu kaip tu tikėsi, jeigu tu nemyli savo tėvynės, jeigu tu nemyli savo lopšio, kuriam tu užaugai, tai apie kokią meilę Dievui tada galima kalbėti? Tai aš tada nežinau, apie kokią meilę Dievui pradėti. Jeigu tu mažuose dalykuose neištikimas, tai kaip tau apie didelius dalykus kalbėti? Jeigu tu neturi meilės savo kraštui, dabeliukui šitam, supranti, šitai obeliai, šitam kalneliui, supranti, tai apie kokią meilę Dievui tada mes galim kalbėti. Tada tai viskas tada. Tada mažuose dalykuose neišlaikai egzamino, tai apie į didelius nereikia šokinėti. Taigi viskas aišku. Meilės nėra. Nihilizmas tai yra abejingų, nemylinčių, šaltakraujų žmonių pradas. Ir tik tada jau globalistai pažeis jūs, reiškia, spec tarnybos kažkokios slaptos jūs pažeis, todėl jūs pažeis ir žais jumis kaip šachmatais ar kaip su šaškiam, todėl kad jumis galima žaisti, jūs galima stumdyti, jūs galima mėtyti į kokį nori pasaulio kraštą, nes jūs nesišaknėjat savo kultūroje, savo tautoje, savo kalboje, jūs nesišaknėjat, nihilizmas jūs pragraužė, ateizmas jūs pragraužė. Ir pirmiausia susitvarkykit su savo dūšia. Paskui jau aiškinkit, kad ten, žinai, visokias vakarų lygos limpa prie mūsų. Įsiaiškinkit savo dūšiai, kas jo yra, kad jau jai nebesvarbu niekas. Įsiaiškinkit ir tada supranti, jau tada žiūrėkit į didesnės, į platesnius vaidinti žiūrėkit. Nestatykit vežimą prieš arklį. Pirmiausia, pasižiūrėk savo dūšiai, susitvarkyk savo dūšiai. Kas ten prioritetai, vertybės numirė arba
išvirkščiai viskas iškreipta. Va tada, kai tu pasidarysi tvarką savo dūšiai, kada tu mylėsi, kada ta meilė tavo atgims, tada kalbėsi, kokie priešai gali tave užpulti ar pastumti ar apgauti. Viskas šitam kartui.